Labą dieną. Labą dieną. Tai vis labiau skinantis kelią tam vadinamajam prekybos centrų mokesčiui, aiškėja, kad esą tuos pinigus, kurias tektų sumokėta mokestį, mokėtų ne prekybos centrai, o didžiąją dalį pirkėjai. Tai kodėl čia taip? Nu, visus mokesčius iš tikrųjų finalė sumoka pirkėjai. Aš tik tai galbūt, bet tikrai kalbėsiu iš savo pusės. Tai pirmiausia, aišku, mes neperkelsim pirkėjams, bet per tam tikrą laiko vis tiek jisai atsidurs pirkėjų pusėje. Bet va, tarkime, dabar va, bent jau kaip teigiama, kaip atrodytų tie procentai tuo mokesčio, tai kad esą 10%, tai va, būtų apsimtų prekybos centrai, kad 8-6 atsiprašau procentus tiekėjams, o jau tą didžiąją dalį, tai 84% jau ketinama pirkėjų užkraut. Bent jau čia taip jau kiti va, irgi bendrai prekybos centrai galvoja. Ar iš tiesų taip? Nu, aš nedalyvau šitam skaičiavime ir negaliu teikti realiai tai ant kainų. Šitas mokestis, kuris ir dabar šiuo metu viešumoje girdimas, tai ant kainų prisidėtų 1,21%. 1% mokestis ir 21% tai yra PVM-as. Tai išeitų kaina paauktų 1,21%. Bet mes girdim, kad ten tyrėjai tikina, kad esą paauktų 13%. Nu, aš viešumoje irgi buvau išgirdęs, bet aš tai pagalvojau, kad čia kažkoks nesusipratimas. Tai jūs sakot, kad tik tai būtų tas 1,21%. Nu, dėl šito mokesčio, aišku, jeigu kažkas kita atsirastų, tai galbūt vėl keistus, bet jeigu mes kalbame apie tą 1% apyvartos mokestį, tai 1,21%. O tai tarkim, kokios tai prekės galbūt, ar visoms tai prekiams būtų, ar ten kažkurios tai prekės brangtų labiau, kitos mažiau? Aš vėl kalbėsiu tik tai iš mūsų pusės, galiu drąsiai pasakyti, kad to 1% visumoj pirkėjai nejaučia. Tik tai tie, kad vyksta pastoviai vienų kainų mažėjimas, kitų didėjimas, tai kai vyksta tie pasikeitimai, tai automatiškai yra perdėliojamos kainos. Tai sakysim, kad grinai 1% kažkurios kainos paaugs, mes tikrai to negalim sakyti. O tai gal iš viso, kad jūs sakot, kad tos kainos tai kyla, tai krenta, tai galbūt yra numanomas kainų pakilimas, va tarkim, žiūrim nuo sausio pradžios? Mes tai, kaip pasakyti, nieko nereguliuojam. Čia iš tikrųjų iš gamintojų ateina ir galiu drąsiai pasakyti, kad nu, labai, labai reta produktų grupė, kuri kainos iš gamintojų arba iš žaliavų tiekėjų nekyla. Šiuo metu tikrai laukia vėl greičiausiai mėsos pabrangimas, nes jau iš tikrųjų pas gamintojus pabrango jau prieš 2 mėnesius, tik tai šiuo metu yra laikomas prekybininkų iš tikrųjų. Pieno truputėlį, manau, bus pabrangimas, duona šiuo metu nebrangsta, o daržovės jau yra šiek tiek, ne šiek tiek, o pabrangusios. O tai tarkim dabar va, tos mėsos ir pieno pabrangimas, apie kokius, aš nežinau, procentus jūs kalbat, apie kokias dalis? Aš negaliu, aš kaip... aš geriau pakalbėsiu apie žaliavinį pieną. Žaliavinis pienas be PVM paskutinį mėnesį pabrango nuo 1 cento iki 2. Tai sakysim, čia išeina kažkur 3-4%. Jeigu kainavo 26 centai, tai dabar 27-28 centai. Nu, tai, va, tai kažkur kiek apie 4%. Tai ir mes nežinom, kas toliau bus, jeigu žaliavinis pienas, tai yra iš ūkininkų brangs. O viena iš priežasčių yra dėl to brango, kad tas gaisras Alytui buvo, nes pieno Lietuvoje truputėlį, sakysim, pritrūko, automatiškai kiti ūkininkai pakėlė kainas. Jeigu dabar grįžtant prie to prekybos centro mokesčio vadinamo, tai va, žiūri ekspertai, tą mokestį prilygina PVM. Jeigu čia pas mus yra tas 21%, tai sako, esą, jeigu dar prisidės dar vienas, tai bus jau kaip ir 22. Europos Sąjungos bendras ten vidurkis yra 12, ten su puse, Lenkijoje yra 5 ir tada esą visi žmonės vėl plauks į Lenkiją pirkti. Ar jūs nesibaiminat tokių dalykų, kad pirkėjai nuplauks? Taip, baiminus, aišku, kuo didesni mokesčiai yra Lietuvoje. Faktas, kad pirkėjai važiuoja pigesnių produktų ieškoti už sienos. Mes ir šiandien dienai turim didžiulį skirtumą PVM su Lenkija, tai yra 16% ant greit gendančių produktų skirtumas bus. Nu, tai šituo atveju bus jau 17% ir sakysim, tikimybė, kad bus pas kaimynus pigiau, yra labai didelė. Ir aš esu skaičiavęs, kad prekių kainoje šiandien dienai prekių kainoje visi mokesčiai sudaro kažkur apie 30%, įskaitant PVM. Tai sakysim, jeigu mes matom parduotuvėje 1 euras, tai jeigu nebūtų jokio mokesčio, kas tai yra neįmanoma ir visa kita, aš tą suprantu, tai apie 70 centų tai yra kaina be mokesčių. Bet tai tarkim, irgi dabar, vat, kai pasigirsta tos kalbos, kad esą, vat, jeigu bus tas mokestis, tai vis tiek ten bus išskaidoma, didžiąją dalį sumokės pirkėjai. Įstatymo to mokesčio iniciatoriai tikina, kad esą, ne, čia turi susimokėti prekybos centrai. Kaip jūs žiūrite į tai?
Žiūrėkit, viską finalę vis tiek sumoka pirkėjas, nes tai yra prekė savikaina. Nu, čia, kaip pasakyti, aš pabaigoje tarybinių laikų baigiau institutą, tai buvo pirmiausiai paaiškinta ir aš nelabai suprantu, kas čia yra nesuprantama. Gerai, dėkui Jums už pokalbį. Dėkui.